Dar va pakeliui užmatėm netyčia parkingą. Gražiu automobiliu stovi. Mes dar planuojam, bent jau aš vienas gal, užšokti į Ferrari muziejų, kuris bus Modenos miestelį. O Greta paliksiu prekybos centre. Ten apie 30 eurų kainuoja bilietas, tai irgi visai įdomu turėtų būti pasižiūrėti. Čia tai aparatai geri stovi. Važiuojam į Pizą. Atvykom į Pizą, statėm automobilį kažkur mokamoj vietoj, kur reikia 8 vakarą mokėti, o to naktį nemokamai. Reikės perstatyti arba damokėti. Rajonas toks ne pats gražiausias, bet va atvykom pagaliau į Magnolia kambarį savo, kuris yra labai labai arti šalia Pizos bokšto. Ir pirmas viešbutis, kuris turi normalų didelį veidrodį. Jei gerai supratau. Du, ne, nes dar palėtė didelis veikdinis. Krosanai liktais įeina. Aš supratau, kad neįeina. Neįeina, nu, gal nevalgysim mes jį. Nusipirksim savo. Per langą. Tvarkingas, gražus, kol kas iš visų trijų geriausias kambarys. Dušiukas, tualetas, viskas švaru, gražu. Daidražių yra daug. Viskas, šiek tiek pailsėjom pusvalanduką ir dabar mes keliausime prie Pizos bokšto. Šitas kambarys kainavo 84 eurus su mokesčiais miesto. Šiaip 81, bet 3 eurai dienos matyt mokestėlis. Da, kažkaip Italijai daug kur, nors prie tam viešbutį tai nebuvo. Susirašėm į lauką, kaip davė lietus. Palaukėm 10 minučių, jau saulė šviečia. Vėl antras bandymas. Mūsų viešbutis prie pat Pizos bokšto ir aikštės labai gražios. Tai mes pirmiausiai einam aplankysim svarbiausią Pizos akcentą. Ir tada ieškosim skanių pietų, nes jau po 2 valandą. Tai jau šiek tiek nori suvalgyti. Visi šlavę gražinasi. Luosta tik tai. Mes čia pataikėm tokį skurdesnį rajoną panašu, nes čia... Vėl tokį prie staties, bet mes mėgstam prie staties. Nes ne visi žmonės draugiškai atrodo prie viešbučio. Pasižiūrėjau parkingo nuotraukų irgi su išdaužytais stiklais. Tai labai rekomenduoju nieko nepalikinėti niekada. O čia jau matosi pirminiai siena. Patinka. Nu, visai kita atmosfera vaikščiajimo. Čia jau man patinka, nors aš sakiau, ai, man tai tas bokštas. Daug jas kelia, visokių suvenyrų, daug žmonių. Tikai mums tą sieną apeit, nes čia jau ilgai tęsiasi, mes... Einam. O, čia turgus baisinis. Žodžiu, čia turistams pasisekė. Mes magnetuką tikrai čia rasim. Porą magnetukų prašovėm. Nu ir štai vartai. Lendam. Va ir atsiveria grožis. Čia daug pastatų, kompleksas. Ši didelė aikštė, vadinasi stebuklų aikštė. Žemiausiai joje pastatai esantis tai Švento Jono krikštykla, Pizos bokštas ir katedra. Čia kur kas tai reik pasiaiškinti.
kur, ką čia darai, pizas bokštas ir kakštikas. Nu, pizas bokštas tikrai aišku, kur. O pizas bokštas pasviręs dėl blogų pamatų. Ir turistams leidžia lipti tik tais iki trečio aukšto, bent taip prašo. Kur ten, pažiūrėk, kalintam jie jau aukštė. Nu, bet tai prašo, kad leidžia iki trečio. Galbūt ne visais metų laikais, arba nuo sąlygo gal kokių priklauso. Bet jo, matosi viršui vaikštą. Einam dar pabandysim į katedrą užsukt. Greta labai nori. Labai mėgsta bažnyčias. Ar čia mokam alis? Gal ir mokam? Žiūrėsim. Patikrinsim. Dar čia rašė, kad yra kapinės kažkokios, tai irgi žymės, bet kapinės mes jau aplankė, Milane. Tai šį kartą praleisim. Eisim tik ten, kur galima nemokamą užeiti. Arba nemokamai pasižiūrėti. Patikrinam, čia kainuoja, nekainuoja. Įsmukau į vidų, filmuoju. Jis rado, reikia bilietą turėti. Jo, bet jisai man tokį daiktą atkišęs, nu tą, kaip nuskanuoti, žinai, skanerį, bilietą. Taip. Jo, o aš gavau, sakau, palauk, ką čia reikia, ir gavau, gal temperatūrą matos. Ne. Jo, čia visi šitie dalykai mokami. Bet čia mes vėl, kaip visada, ne tiek daug laiko turim. Ir gal ne tiek ir įdom. Todėl mes einam, geriau pamatysim daugiau objektų iš išorės, negu vieną iš vidaus. Bet čia turbūt ta katedra suvalgytų daug laiko, jeigu taip jau pasigilinti. Jeigu iš tų visų rinktas, tai aš rinkčiausi į tą pagriubus įlipti. Pydą? Jo. A, jeigu nugrius? Bet nelipčiau, nes aš šaukštį bijau ir aš mane reikia užkelti, nes aš laktai tinginiai. Nu, stok. Stumk. Aš prigausit, kad gerai būtų. Labai gerai. Kaip tik, žinok. Tikrai jau čia bus. Nu, bet aš sakau, čia einam, čia visi, va, laiko, tokia realybė. Pizas bokštai. Čia laiko, bet dar kiti žmonės už tavęs irgi ten kažkas stumė. Kai kuriems nesvarbu, kad už tai dar pilnas žmonių ir nesąmonė. Mes geresnį nuotrauką pabandysim padaryti. Jo, aš siūlyčiau va čia va. Žmonių milijonas. Nu, nevelto, nes čia žymiausia. Bent jau Pizos vieta. Net ir Italijos viena žymiausia. Ko tik žmonės neišdarinėja, aukštinkuoja, spardo tą bokštą, stumia, traukia. Visi užlindinėja baisiai, neįmanoma nusifotkinti. Padaryk vieną nuotrauką. Va, ir mes. Jam žinkim prie bokšto. Pagrėk ranką, uždėk. Apsipatenkinę, nuotraukų daug gražių. Bet dėl vietos reikia kovoti. Reikia. Tik tai pradedi fotkinti. Jo, jau taip pat stovi ten pasiruošęs, kad dalia stumi, ateina iš priekio tavo atsistoja. Nu, ir nieko nedaro, svarbiausia, net nesifotkina. Jo, nesifotkina, tiesiog va taip telefas scrollina. Gal jie yra kenkėjai, gal jiems reikia sumokėti pinigų. Gal, jo. Va, ir pramogų yra. Einam dar arčiau bokšto ir tada jau eisim pietaut. Tiksliau prieš tai mašiną. Pratesim stovėjimą ir tada jau pietaut. Gerai, kad jis arti namų. Taip, šitas mūsų viešbutukas labai labai arti čia. 5 minutės, net nereikia eiti.
sumokėjom už mašiną iki 8 vakaro. Po 8 vakaro nemokamai. Tai tikėkimės iš tavęs. Atidariau bagažinės visus dangčius, kad matytųsi, kad tikrai nieko nėra. Nes čia būtų liūdna ieškot stiklo keitėjų. Ir kaip tą visą apiforminti. Ir, žodžiu, čia daugiau reikalų būtų. Einam dabar ieškot maisto. O prisėdam į kavinukę. Pirmas mūsų užsakymas labai greit atėjo. Ir kietų miksas. Ir laukia makaronų. Makaronų. Spagečių ir nespagečių. Aš pažiūrėsim. Biškai picų nebenorim, bulkų nebenorim. Tik biškai braskėtos. Kas? Ne, aš dabar asmeniškai noriu viską. Na taip, dabar 4 valandas, tai mes jau viską norim. Nu, paragau kokią nors. Čia su trumais turėtų būti, arba šitas, arba tas tamsas. Tik visą negalim. Čia reik dalintis. Geras? Dieve, kad skanam. Kanaujam, laukiam kitą patiekalą. Atrodo skaniai tikrai. Makaroniukai. Nu. Sakyčiau, nėra per dažna suvalgyti. Bandyk paragaut. Reikia sukt. Čia kai spagečiai. Aš niekam manęs įpils. Gerai. Pataikėm į kavinę. Džiori yra. Visi geriai pliusai, nes niekas nekviečia prie kavinės. Atėjom patys, sėdam kur norėjom. Meniu tvarkingas, normalus. Kas rodo, galima rasti ir netoli skizos bokštį. Visai, šalia. Makaronai 13-14 eurų. Makaronai 13-14, brusketas, miksas 8,50. Jeigu imti tas standartinės, tai 6,50. Vanduo ten 3 eurai kokie. Nieko labai kosminio. Normalis kainas. Labai skanu. Skanus. Aš irgi imu. Sotus, laimingi. Bet dar ledų reikia. Dar ledų. Bet šiaip labai gera kavinė. Jokių koferto nebuvo, tai palikom arbatpinigį. Labai paslaugus prieina, paklausė po 10 kartų. O dabar renkamės ledus ir eisim pasivaikščiot po pizzą. Nu kaip ledai? Labai gerai. Čia homemade, tai nu, žiauriai pistacijų skonio. Žiauriai, natūralus tokie. Tikrai tikras pistacijų. Po 3 eurus. Ir dabar lietu žingsniu mes kur? Kažkur link upės dabar einam. Praeisim visą pizzą. Pizzą. Pažiūrėsim dar kažkokių aikščių gražių. Tiltų gražių. Namukų gražių. Ir turbūt suksimės ieškot parduotuvės, kuri prie pat mūsų dirba tokį. Dar patikrinsim, ar mašiną vietoj. Yra įsmilsėtis, ar ne? Kiek tu valandų? 5, 6. Vis tiek sutems. Sutems taip pat poras valandų. Tyrinėtai einam. Kaip tik vanulyjo, kol mes vaikščiam. Kol valgim. Kaip tik nulyjo, kol mes valgim. Pataikom. Kol kas sekasi šitą vietą. Tikėkimės, kelionės pabaigos, tai bus gerai. Viena iš gražių vietų Pizoje, kur atsiveria labai daug gražių namukų. Ir matosi vėl Šventos Marijos bažnyčiai. Baisus vėjas, tai nežinau kaip girdėsis. Dabar einam iki stoties. Ir nuo stoties turėtų būti grįžtant atgal, vėl visa parduotuvių gatvė didžiulė. Čia šitą laukiu. Pažiūrėsim. Gal jau kažką nusipirksim? Kadangi šiandien jau 3 kartus pakeičiau savo atvitą, tai gal ir reiks kažką. Išnaudoju 3 dienų rūbus per vieną dieną.
Jau artėjom link stoties, nežinau, ar mes čia pačią tą stotį pamatysim, bet prie jos. Sugandu. Aikštę vieną pasižymėjau, įdomesnį. Tai nueisim, pasižiūrėsim. Dar menų turėtų būti kažkur, bet kaip tai nesimato. Kas? Ai, ta siena? Siena, menų. Gal prieisim. Emanuelio aikštė. Ir gal čia menai kažkur. Ten tokia jau patrinkė juosi. Po to dar grįšim į tas vaikiškas supinės pažiūrėsim. Tuto mondo menas. Tik tai kažkaip tas įstiklinimas. Nu, turbūt, kad nepakenktų niekas. Bet biški beryšį atrodo tas įstiklinimas. Būtų be to stiklo, tai ir pasipakinti fainiai, bet kiek dabar. Greta sakė įsuktis. Nu, aš ant žirafos norėjau. Ant šiūko. Ai, ne, čia bus be. Gal ant žirafos, taip. Jo, gal ant žirafos. Va, vienas pilietis tik supasi. Va, aš ant žirafos. Gers. Ir grįžinėjom pro Korso Italiją gatvę. Bet ten čia debesis tikiuosi neteis. Tai debesis nueina į šoną kažkaip. Jeigu ateis, mes pasislėpsim nuo lietaus. Ir čia turėtų būti šopingo gatvė. Daug parduotuvių turi būti. Netakinis nežinau. Nes šita gatvė eina mano stoties, jeigu atvažiuoju čia su traukiniu. Nuo Pizza Centralė. Tai mes į vieną kitą parduotuvę užsukam. Ir eisim lankyti dar likusių poros objektų. Graži gatvelė, parduotuvė, daug parduotuvų iš tikrųjų. Yra ir prabangių, yra ir tokios kaip H&M, Zara, paprastas. Aš jau du lūpdažius nusipirkau, va. Yra kur pasivaikščiot, žinoma, brendo gatvė. Bet ne prabangių, tokių paprastų. Bet tokių yra. Nu, bet nėra ten būti veda po vien. Tai va, bet mes turbūt jau einam link šitos gatvės pabaigos. Ir eisim vėl per upę. Bitboxeris. Spider-Man. Joe. Atėjom prie kito tilto. Greta savo mašiną važiuoja. Panašiai iš tikrųjų. Spalva tokia pati bent jau. Nu, pastatai didingi. Per raudoną ir mes per raudoną. Pal mašiną nėra, galim. Vaizdelis nuo kito tilto. Tad dar toliau tęsime irgi vėl pro parduotuvėlės pasivaikščiojimą. Dar kažkiek bus. Dar neliūdėti reikia. Na, aš jau nusipirkau lūpdažius. Visai patinka mum. Pizza? Nekodėl, nes nu, nėra, kad ten kosminės kainos. Magnetukai va po eurą, ne tai, kad nuėmė 4 eurą. Pavalgim žiūrį skaniai. Pagal magnetukus. Jo, žiūrį skaniai ir normalią kainą. Gal mes tik pataikėm į labai gerą kavinį. Tą tikrai rekomenduojam. Ir šalia ledainio taip pat. Aš tikėjausi iš pizzos blogiau. Bet aš dar daug vilties turiu Florencijoje.
Ten bus kažkas panašaus turbūt. Garibaldžio statula. Pisa Garibaldi. Ir einam dar netoli, patikrinsim, kaip Galileo Galilėjus atrodo. Tai tas Galilėjus. Galileo Galilei. Ir toks skveras visai nieko. Ar gera statula? Suknelė trumpa kažkokį. Norėtum, kad tau tokia pastatytų. Visi žiūrėtų į tave. Pakliuvom prabūdėm. Bet čia tokia kavinė, kur niekas neina, tai gal nemneš. Dėdės dar vienas. Čia šiandienas mūsų paslidinis taškas. Kavalierių aikštė. Daug bernų čia? Kavalierių? Daug kavalierių, taip. Gal čia kita yra mintis kavalierius, bet... Bet mes praėję grįžtam jau link prekybos centro ir eisim iki kambario. Lietus lyja, visi išsilakstė. Jo, iš karto skėčių verslas suklestėjo pas juodavodžius. Nes jie keičia tai pakabukai, tai skėčiai. Turbūt mes šiandien šitą video čia ir pabaigsim. O rytoj važiuosim į Florenciją. Ate. Iki.